Sveiki, čia Startas – laida apie naujus, inovatyvius ir pažangius verslus. Pas mus startuoliai kovoja dėl 400 tūkstančių eurų investicijos. Na, o mes sekam jų žingsnius kelyje į sėkmę. Jau susipažinote su 5 įmonėmis, kurios pademonstravo savo sugebėjimus mentorių tarybai ir jau gavo įvertinimus. Dabar metas susipažinti su dar 5 inovatorių komandomis. Gal tarp jų yra nugalėtojas? Šiandien laidoje žiūrėkite. Ta programėlė, jinai yra iš tikrųjų žaidimas. Tai yra dronas gali su dronu kovoti, ar kaip šiuo atveju būtų... Eksperimentą atliksim, ar aš įdėksiu ar ne. Dabar gali pasižiūrėti, koks mano veidas. Daug investavom pačios iš santaupų, iš senesnių darbų. Startavom susimetę po 100 litų. Nes šau, nu, akuradiniai, tai vat, neveltai buvom tiesiog ir draugai, nes, nu, labai panašiai mąstėm. Technologinis verslas dažnai gimsta garažuose, na, galbūt laboratorijose, dirbtuvėse. Tačiau 2 kauniečių merginų įkurtas verslas išskirtinis. Jo pradžia – virtuvė. Riešutų sviestą nusprendusios gaminti merginos į savo verslą žvelgia kitaip, inovatyviai. Ir šiuo metu rengiasi gaminti funkcinį sviestą. Kas tai yra? Pažiūrėkime. Prašom, paragaukit čia anakardžių, čia kokosinės žemės riešutų sviestas. Riešutų ir sėklų sviestų gamintojas Dovilė ir Milda sutikome parodoje, pristatančias savo gaminį susidomėjusiems klientams. O, sviestas sviestotas, sveikos merginos. Labas. Kas tai yra? Kas šitas, reiškia, jūsų išgirtasis ir garsusis riešutų sviestas? Taip, čia mūsų garsieji riešutų ir sėklų sviestai. Merginos pasako, kad ši verslo idėja gimė namų virtuvėje, ruošiant maistą savo. Parduotuvėse siūlomi produktai mūsų netenkino savo sudėtim ir pradėjom gamintis, po truputį vaišint draugus. Jie sakė, čia labai skanu. Bandėmės tą rinką, bandėmės per draugus ir pažįstamus ir supratom, kad einam teisingų kelių. Verslo įkūrėjos pasakojo, kad šių sviestų komercializavimo pradžia buvo sudėtinga. Viską reikėjo pradėti nuo nulio. Jos neturėjo nei žinių, nei finansų. Reikėjo susirasti patalpas, atitinkančias higienos normas, reikėjo investuoti į jų nuomą, reikėjo investuoti į jų įrengimą, reikėjo domėtis įstatymais, visur mindžioti slenkščius ir klausinėti. Daug investavom pačios iš santaupų, iš senesnių darbų ir panašiai. Aišku, padeda šeimos. Nedidelis draugių verslas jau sukasi, tačiau merginos nori žengti toliau ir dirba ties neįprastai. Idėja. Jūs į laidą Startas ateinat su nauju produktu, einate, ar ne? Kas tai per produktas? Tai yra funkcinis riešutų sviestas. Taip, tai gali nuskambėti kiek gąsdinančiai. Nuskambėjo gąsdinančiai. Bet iš tiesų tai yra toks produktas, kuris pasiūlytų žmogui dar didesnę maistinę vertę, negu siūlo mūsų dabartiniai produktai. Natūrali mūsų galbūt įmonės raida, nes mes kurdamos savo plato asortimentą, supratom, kad reikia dar kažko, reikia kažkokio produkto, kuris pasiūlytų tai, ko rinkoje apskritai niekas kitas maistinė prasme nepasiūlytų. Ir pamąstėm, kad tai galėtų būti funkcinis produktas, tai galėtų būti kažkoks naujas derinys tam tikrų ingredientų, kuris žmogui pasiūlytų dar didesnę maistinę vertę, dar didesnę pridėtinę vertę, kuris taptų jo gyvenimo būdo dalimi. Verslininkės pasakojo, kad funkcinio maisto idėja kilo dar rūpinantis įmonės kūrimu. Jos pastebėjo, kad per darbus trūksta laiko tinkamai maitintis, tad toks produktas būtų tikras išsigelbėjimas. Merginos mano, kad galimybė maitinti subalansuotai, neįdedant daug pastangų, turėtų sudominti daug žmonių. Ar tu esi sportuojantis žmogus su specialiais mitybiniais poreikiais, ar tu esi augantis vaikas, ar tu esi šeimos žmogus, ar tu esi besilaukianti mama, ar tu esi daug skubantis ir dirbantis žmogus, tu vis tiek šio žmonės vienyje tai, kad jie neturi laiko ir galbūt neturi žinių savo mitybos derinimui. Tai šitas produktas jiem padėtų. Va, čia mes ir su obuoliais ir su skrabučiais siūlėm. Bet jau viską išvalgė žmonės. Šiuo metu verslininkės kūrė naujojo produkto receptūrą. Sako, kad rinka naujasis gaminys pasieks tik tuomet, kai jos bus patenkintos maistinė vertė, tekstūra, kitomis funkcinio sviesto savybėmis. Kitas mūsų pasakojimas – tai geriausias pavyzdys, kaip galima pradėti verslą kišenėje turint tik 100 litų. Verslo idėją šie drąsuoliai rado naršydami internete ir jau po kelių sėkmingų sandorių jie planuoja statyti savo nuosavą gamyklą.
Sėkmės jie tikisi sulaukti naujai pažvelgę į šildytuvus. Nedidelėme kabinete pramoninėme Kauno rajone kartu su dar keliomis įmonėmis įsikūrę Darius ir Gintarė šį šildytuvą suprojektavo ir surinko patys. Aišku, viskas buvo remtas ir konsultuotasi tiek ir su mokslininkais, tiek ir su kitų gamintojų gerąją praktiką. Neišsigaskite dėl šildytuvo dizaino. Įmonės Soltecha savininkai jį kūrė mąstydami apie pramoninės patalpas. Jau tokią buitį tikrai tu nepanaudosi, nes bus per karšta. Nu gerai, pabandom, pasižiūrėkim. Dabar mes esam kambary ir sako, bus per karšta, ar ne? Taip, ir jūs iš karto pamatysite. Nu gerai, aš pasiruošęs eksperimentą atliksim, ar aš įdegsiu, ar ne? Dabar gali pasižiūrėti, koks mano veidas, jo netrukus... Viena pusė bus. Keisis mano veidas, spalva turbūt. Tai va, ta pati šviesa irgi tokia intensyvesnė yra ir tas pojūtis šilumos yra žymiai didesnis. Įmonės Soltecha savininkai į infraraudonųjų spindulių šildytuvų gamybą atėjo iš prekybos. Dabar prisimena, kad šioje srityje atsidūrė visiškai netikėtai. Apie tokius daiktus sužinojo atsitiktinai naršydami internete. Verslą pradėjo su labai menkomis investicijomis. Startavom susimetę po 100 litų. Tą 100 litų, 200 litų investavom į reklamą. Visiškai tik į reklamą. Internetinė reklama ir pradėjo kipti. Tai žodžiu, vienas klientas kaip ir paskambino, pradėjom su juo diskutuoti. Kadangi mes pinigų daugiau nieko neturim, tai išėjo sutarti taip, kad jisai sumoka pirmą pinigus mums. Pirmą avansas, o po to žodžiu... O paskui jau prekės. Padarėm gerą nuolaidą, aišku, ir patiems ten neblogai liko, išėjo. Šildytuvas po šildytuvo verslas pradėjo suktis. Įmonė sulaukė ir gana didelių užsakymų – viešbučiuose, bažnyčiuose. Tačiau vieną dieną nusprendė, kad užteks tik vežti ir pardavinėti. Prie minties apie gamybą atvedė vieną sugedęs šildytuvas. Mes iš pradžių iš tikrųjų bandėm ieškoti problemos, kodėl neveikia, nes pinigai sumokėti, žmogus nepatenkintas, nes jis įgražina prekę. Kas vyksta? Pradėjom ardyti, aiškintis technologiją, žiūrim, kad ten nieko kažkokio tai sudėtingo varianto nėra. Gimusi idėja iš įmonės įkūrėjų galvų nebepasitraukė. Prasidėjo konkurentų gaminių analizė ir nuosavo produkto projektavimas. Sudėtingumas prasidėjo tuomet, kuomet reikėjo rasti iš principo tiekėjus. Tarsi, Lietuvoje apskritai nėra to, ko reikia. Reikėjo labai stipriai ieškoti ir atsirinkti. Va čia buvo labai didelis darbas padarytas iš principo. Bet paskui ta idėja virtosi, gavosi dar kitą idėją ir dabar mes turim jau praktiškai tokį variantą, kaip... Vat... Kaip prasidedančią gamybą. Čia yra mūsų partnerių gamybinės patalpos, kur mes atliekam visus galutinius darbus. Taip, principe, nuo pačio lankstimo, pjovimo detalių iki dažymo. Tai va, visas procesas būtent čia ir vyksta. Tarkim, patys po to užbaigiamieji darbai, jie yra vykdomi jau pas mus gale, surinkimas. Dabar įmonės įkūrėjai po dirbtuvės vaikšto kaip patyrę specialistai. Vieno žvilgsnio užtenka medžiagoms atpažinti, įvertinti jų kokybei ir pritaikymo būdui. Šildytuvas jau iš esmės yra pabaigtas, šiuo metu sertifikuojamas. Tačiau patyrę prekybininkai nieko nelaukia, jau pradėjo ieškoti jam kelių į rinką. Mūsų produktas nebūtų tai, kad mes pagaminam, visi laimingi, žodžiu, mes pasidedame puslapį ir laukim, kada ateis pirmas pirkėjas ir nupirkti. Lygiai grečiai yra vykdomas ir tas pats bendravimas su partneriais, tiek Lietuvoje lokaliai, tiek ir užsienio partneriais, tam, kad jau realizavus patį produktą, būtų galima išeiti ir paskelbti naujieną ne vien tik mūsų internetiniai svetainiai, bet ir per suvažiavimus, tarkim, kitų partnerių. Netrukus laidoje. Ta programėlė, jinai yra iš tikrųjų žaidimas. Tai yra dronas gali su dronu kovoti. Tarkim, šiuo atveju būtų... Nes šau, nu, akuradžiniai, tai va, neveltai buvom tiesiog ir draugai, žinai, nes, nu, labai panašiai mąstė. Tai mačiau, kad kainos tikrai nėra mažas, ypač tų valdyklių. Kilo mintis, kad reikia pačiam padaryti, nes visą gyvenimą buvo toks pasidaryk pats. Kita verslo idėja gimė programuotojų galvose. Net nebijoju, kad daugumą pagalvojate apie ypatingas programas verslui ar internetinius žaidimus, bet klystate. Šie verslininkai nusprendė mokyti ir jie sako, kad ši veikla ne tik maloni sielai, bet taip pat ir potencialiai pelninga. Kauno technologijos universiteto doktorantas Paulius Paškevičius baigė savaitę trukusius mokymus tarptautiniai studentų grupiai.
Įrangą darbų pristatymams ruošia jo kolega Tadas Dilertas. Jie abu programuoti mokančios įmonės Solidus mokslas įkūrėjai. Just spend like short time on your presentation and the longest time on the demo scene showing the game. Ši studentų grupė jauniesiems verslininkams išskirtinė, labiau skirta savo jėgoms pasitikrinti. Nes tikrasis solidaus mokslo verslas – programavimo pamokos moksleiviams ir jos vedamos internetu. Kodėl tiek daug kompiuterių? Vat čia klausimas pirmas. Neugi neužtenka vieną. Kadangi mes esam dėstojai, tai mes dažniausiai per vieną kompiuterį susijungiam, pavyzdžiui, per Skype'ą, tai pokalbių naudojame. Toliau aš dažniausiai mėgstu turėti vieną kompiuterį būtent žaidimų kūrimui. Mintis rengti internetinius moksleivių mokymus keleto draugų galvose gimė prieš važiuojant į vieną startuolių renginį. Kadangi aš turėjau patirti jau 7 metus būtent privačiuose mokymo centruose dirbdamas dėstyti, labai daug bendrauju su moksleiviais, turėjau 300 savo moksleivių, kurias esu išmokęs iki to laiko, kol įkūriau Solid Education. Ir tiesiog atrodė, kad galima dar geriau, galima padaryti visoje Lietuvoje, galima padaryti keliomis kalbomis, galima padaryti su naujausiamis technologijomis. Įmonės įkūrėjai pasakoja, kad iš kitų mokymo centrų nuo pat pradžių bandė išsiskirti internetinio mokslo ir gyvo bendravimo su mokytojais deriniu. Mes labai stipriai tikėjom tuo, kad šito reikia, kad šito nėra, ypatingai Lietuvoje. Ir pradėjome dirbti. Pats svarbiausias dalykas, tai turi būti naudinga ir moksleiviams, ir tėvams, kad tai būtų moksleivių galima karjera, bet kad tai jiems patiems labiau patiktų negu tėvam. Nes daugelis galbūt mokymo centrų ar taip įsivysta, kad jie pirma kreipiasi tėvus ir ta tėvai sako taip, tu turėtum lankyti, bet jam pačiam galbūt tai nėra labai smagu. Ir kadangi mes norime, kad moksleiviai mokytųsi 3, 5, 6 metus. Tai tik tai jo paties motyvacija gali jį nuvesti tokį kelią. Mes laiką filmuojam savo ekraną. Vadinasi, jeigu aš kažką darau čia ir rodau, tai visi moksleiviai namie mato tą vaizdą. Ir jeigu kažkam yra problema, pavyzdžiui, vienas iš moksleivių sako, dėstu, aš nespėjau, aš nesuprantu, ką mes ten darom. Aš tiesiog perjungiu ir prisijungiu prie jo kompiuterio. Visi moksleiviai namuose Lietuvoje mato jo ekraną ir aš jam tą problemą išsprendžiu. Anot įmonės įkūrėjų žaidimų kūrimas itin geras būdas vaikams mokyti. Svarbiausia, jiems tai įdomu, o kurdami jie išmoksta ne tik programuoti, piešti, kurti muziką, bet ir verslo pagrindų. Nes žaidimus galiausiai norisi išleisti rinką. Ir ta programėlė, jinai yra iš tikrųjų žaidimas. Tai yra dronas gali su dronu kovoti mūsų atveju ir kurį numuš. Be abejo, numušt galima, aš tai parodysiu kitą droną kaip pavyzdį, numušt galima paėmus. Ir kitas dronas tiesiog gali staigiai atlikti manevrą ir skristi ant viršaus. Vos tai vyksta, dronas nukrenta. Tarkim, šiuo atveju būtų ir šitas dronas skrenda toliau. Tai šią vasarą mes būtent su moksleiviais kartu šią žaidimą paleisime. Toks kaip ir pavyzdys, o kaip klausia Remigijaus, yra tų programėlių mūsų, tai čia viena iš programėlių, kurią mes ruošiam. Solidaus mokslo įkūrėjai didžiuojasi, kad nuo pat pirmos dienos dirbo pelningai. Pradėjo nuo 25 moksleivių, šiuo metu turi apie 100. 2 metų planas – 1000 mokinių. Kitaip mes tai nevystume idėjas, nes tai nėra mūsų pirmas verslas. Mes iš karto žinome tokį dalyką, kad internetas iš principo yra daugelio verslų ateitis. Tiesiog reikia kūrybingai taip pažiūrėti. Šiuo metu mes tiesiog turime keletą kompanijų pasaulyje, kurios yra labai sėkmingos. Ir mes žiūrime jų modelius, stebime. Mes atimam 22 miestų šiuo metu. Tai tas išskirtinumas yra, kad mes norime dirbti su visais. Ir labai tokių įdomių nutikimų yra, kaip pirmieji moksleiviai paskambinę, sako, aš truputėlį patiliusi mikrofoną, pas mane šuoluoja, kur nors vienkiami, tarkim, mane arba kaime. Ir tas jausmas toks yra visai geras. Gana dažnai verslo idėja padiktuoja būsimų verslininkų pomėgiai. Štai įmonės įkūrėjai verslininkai labai mėgsta važinėti dviračiais, bet pastebėjo, kad mieste juos palikti nesaugu. Ilgai mąstė, kaip šią problemą išspręsti, jie jau tvirtina, kad turi sprendimą. Vilniaus Gedimino technikos universiteto dirbtuvėse Rokas Lileikis stengiasi dviračių saugojimo stotelės projektą paversti vagims neįveikiamą metalinę tvirtovę. Turiu pats elektrinį dviratį ir susiduriu su tokia problema, kad nėra išplėtota infrastruktūra Vilniuje. Ir žmogus važinėdamas elektrinį dviratį neturi kur jo pasikrauti ar šiaip prirakinti jį saugiai. Čia buvo mūsų pirmas prototipas. Čia kaip ir šitas kilpas turėtų būti iš abiejų pusių. Tai va, jis turėtų veikimo principas toks, kad išsitraukia kilpą, įkišam dviratį kaip nors patį rėmą arba taip. Arba taip jį užtvirtino. Antrasis įmonės įkūrėjas Vasaris Prunskas įmonės techninius darbus beveik nesikiša. Tarptautinį verslą studijuojančio jaunuolio pagrindinė užduotis – galimų klientų paieškos. Buvome klasiokinę 10 klasės. Tai iš tiesų mūsų draugystė yra pakankamai ilga.
Bet kažkaip po mokyklos mes nustojom bendrauti ir nu, kokius metus padarėm pertrauką. Ir iš tiesų, gal ne daugiau, pusantrų metų, net sunku prisiminti. Ir kažkaip aš net išgirdau ar pamačiau internete, kad jisai dalyvavo vienam projekte būtent. Jau net nepamenu, bet tai buvo pakankamai susijęs su verslu, verslo steigimu. Ir jisai buvo paleidęs tokią labai įdomią verslo idėją. Ir sutapimas buvo tame, kad lygiai taip pat aš apie ją buvau galvojęs. Nes sakau, nu, akuradžiniai, tai vat, neveltai buvom tiesiog ir draugai, žinai, nes, nu, labai panašiai mąstėm, žinai. Ir, nu, ta būtent verslo idėja, tas vat, būtent, kaip reginys, kurį aš pamačiau internete, mūsų vėl ir suvedė, žinai. Pradinė šių inovatorių ir verslininkų idėja gerokai skiriasi nuo to, kas gaminama dabar. Tai turėjo būti nedidelis prie dviračio tvirtinamas įrenginys, kuris savininkui praneštų, jei paliktas dviratis pajudėjo, rodyti jo buvimo vietą. Mes susidūrėm su problemu, jog nėra tinkamai apsaugoti dviračiai. Dabar su nu, tos analogų spinos visokios, ne, arba rinkoje esantis ten GPS sakikliai, jie nu, netinkamai veikia. Ir mes bandėm ištaisyti šią problemą. Ir susidūrėm su tuo, kad praktiškai dabar neįmanoma padaryti nieko veikiančio ir įperkamo klientui. Vadinasi, kad tam, kad jis įveiktų, jis turi kainuoti be proto daug. Verslininkai pasako, kad bandė sumažinti vežiojimos apsaugos sistemos kainą, tačiau sako, pamatė, kad norint kokybiško daikto, to padaryti neįmanoma. Tuomet nusprendė į dviračio apsaugos sistemą pažiūrėti iš kitos pusės. Iš esmės likom prie tos pačios idėjos, tik pakeitėm jos principą. Tai dabar jau spina neturi būti prikabinta prie dviračio. O tiesiog žmogus nori vis kažkur palikti savo dviratį, jeigu jis turi elektrinį dviratį tuo pačiu pasikrauti, atvažiuoja ir palieka savo dviratį prie elektrinės saugumo dviračio stotelės. Jis ypatingas tuo, kad realiai rinkoje nėra tokių dalykų. Yra arba pakrovimo stotelė kažkokia, tiek automobiliui, tiek ten dviračiui, tiek motoroleriui, arba tiesiog prirakinimo kokie nors stovai ar kažkas panašaus. O šis prietaisas ypatingas tuo, kad tiesiog viskas viename. Atvažiuoji, prirakini, pasikrauni, jeigu to reikia, jeigu ne, išvažiuoji. Tai galima būtų naudoti ir ne tik dviračiam, bet kokiai elektriniai transporto priemonė. Pasikeitus saugojimo pobūdžiui keičiasi ir galimi tokios sistemos pirkėjai. Galutinį produktą verslininkai planuoja siūlyti ne pavieniams asmenims, o stambius užsakymus galintiems padaryti klientams. Pats potencialiausias mūsų klientas tai yra savivaldybės, žinoma. Bet liūdniausia tai, kad na, reikia pripažinti, labai viskas lietai vyksta savivaldybėse. Tuo prasme, no, tai gali būti, kad net reikės perėti viešuosius pirkimus, kas užtruks ypatingai ilgai. Ir todėl mes orientuosimės iš pat pradžių į verslo atstovus, prekybos centrus didžiuosius, kur būtent yra didelis žmonių skaičius. Deja, saulė Lietuvoje nėra toks dažnas svečias, kaip mums norėtųsi. Tačiau tai netrukdo saulės elektrinėms pakankamai sparčiai žengti mūsų kasdienį gyvenimą. Jaunieji verslininkai klaipėdiečiai sako, sukūrė ypatingą saulės sekimo sistemą, kuri leidžia tokias elektrinės padaryti žymiai pelningesnėmis. Klaipėdiečio laivų inžinieriaus Manto Petrausko sukurta saulės sekimo sistema kol kas neturi apsauginės dėžutės. Tačiau kuo puikiausiai veikia? Dabar aš jungsiu maitinimą. Jis dabar atsistosi nulinę poziciją, laukia GPS signalo, čia va rašo. Kai jau žinos, kad jo savo tikslią padėtį, pradės sekimo procesą tą visą. Mantas pasakoja, kad kurti šią sistemą paskatino augančio šildymo kainos. Planavo konstruoti saulės šilumą kaupiantį įrenginį ir domėjosi, kaip pakelti jo efektyvumą. Tuomet išgirdo apie vadinamuosius trekerius. Pradėjau domėtis tam kainom, pamačiau, kad kainos tikrai nėra mažos, ypač tų valdiklių. Kilo mintis, kad reikia pačiam padaryti, nes visą gyvenimą buvo toks pasidaryk pats. Tai ir nuo to prasidėjo visas tas analizė, kaip tą atlikti, pradėjau galvoti, mąstyti ir išmačiau vieną iš tokių būdų. Atnešu prie lango, nes vis tiek patalpa yra. Mantas Petrauskas sako, kad jo sugalvotas būdas originalus. Kitos saulės sekimo sistemos arba optiniais jutikliais stebi dangų judančią saulę, arba jos vieta skaičiuoja matematiškai. Abi sistemos turi savo trūkumų ir reikalauja nuolatinės specialistų priežiūros. Dabar mes šitą daiktą imam. Padeda man paviršiaus. Manto įrenginys viską daro pats. Pirmiausia, iš GPS palydovų sužino, kurioje pasaulio vietoje yra, koks tikslus laikas ir taip sužino saulės poziciją. Tačiau to neužtenka. Tai yra papildomi sensoriai, kurie matuoja atmosferos slėgį ir temperatūrą. Iš to išsiskaičiuoja refrakcijos korekcija. Žinot, kai saulės spinduliai per atmosferą krenta, jie lūžta. Beje, šią mūsų kraštams neįprastą saulės jėgainę Mantas taip pat sukonstravo pats.
pirminė priežastis tai buvo, kad išsimatuoti tikslumą pačio savo sensoriaus, kaip tiksliai jisai seka. Antra priežastis buvo, kad būtų kaip demo versija parodomoji, kurią galima būtų ir parodas nusivežti, ir investuotojams parodyti, ir tiesiog filmuką kažkokį komercinį nusifilmuoti. Norint pasiekti didžiausią įmanomą tokios elektrinės efektyvumą, saulės elementai turi itin tiksliai žvelgti į saulę. Mantas sako, kad jo sukurta sistema veikia be priekaištų. Efektyvumas būna padidėję netgi iki 45% kažkur. Bet jeigu tos platumos ten labai jau skiriasi, tai gali netgi nukristi iki 30. Tai tas diapazonas, tai 30-45% kažkur yra. Dar iki galo nebaigęs konstravimo darbų, Mantas Petrauskas sako žinojęs, kad šią sistemą pabandys komercializuoti. Sako, kad keletas susidomėjusių klientų yra ir Lietuvoje, tačiau pagrindinė rinka užsienyje. Jis tiki, kad įmanoma ten prasimušti. Kadangi čia yra tas business to business modelis reikalingas, geras užnugaris, kaip sakant, kad parodytum, kad tu esi patikimas. Tai kai toks užnugaris atsiranda, tai manau, į rinką išeiti yra tikrai nesunku. Specialistai sako, kad gamtiniais ištekliais negarsėjančiai Lietuvai klestėjimą gali atnešti būtent inovacijos. Ir ragina savo idėjas verslų paversti ne tik mokslininkus, bet taip pat ir garažuose dirbančius auksarankius. Tuos, kurie turi įdomias idėjas, technologijomis grįstas idėjas ir jas nori realizuoti, tai mes raginame tikrai naudotis valstybės paramą. Ir tikrai reikia pripažinti ir pasidžiaugti, kad paskutinius pastaruosius keletą metų mūsų valstybės ir vyriausybės požiūris į skatinimą naujų, jaunų technologinių verslų atsiradimą yra milžiniškas. Ir mes, kaip agentūra, iš tikrųjų darome, manau, tikrai didelį darbą ieškodami tokių idėjų ir jas padėdami plėtoti. Ir, kaip ir minėjau, tikrai nebūtinai tai turi būti ypatingo aukšto lygio idėjos, tačiau jos gali būti ir iš apačios kilusios, iš gyvenimiškos patirties kilusios idėjos, nebūtinai iš universiteto. Kitą savaitę įmonių atstovai savo verslo idėjas pristatys laidos Startas mentoriams. Savo nuomonę apie inovatyvius verslus galite išreikšti ir jūs balsuodami portale delfi.lt. Iki pasimatymo. Kitoje laidoje žiūrėkite. Na, kiek planuojat šiais metais? Tai kaip mes ir minėjom, 300 kilogramų. Ne, pinigais, kilogramais neįdomu. Šypsinos jūsų vietas, ne tokios, sakykime, atlaidžios, ne atlaidžios? Ne atlaidžios. Ne, tą pasakė, tik man patiko. Milijoną žada daryti 16 metais grynų pelnų, tai turbūt aš įsivaizduoju, kad investuojate. Laidą pristato MITA, laidos globėja Ūkio ministerija. Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.